Maksimas. Seniai ar neilgai? Nedai traukti. Užsumalę baltieji ir spalvotieji kryžiuočiai pulti lietuvių pylį. O lietuviai buvo paprasti žmonės ir ėjo per savo pilies. Pirmąją ėjo kryžiuočių. Tame miške, gilumoje, jodoji, piktoji, meška. Ir jie nusibodo žiūrėti besikovančius raitelius ir ryterius. Ir jie pradėjo juos triuškinti. Išėjo. Jie atsitraukė. Ir nuo piktosios meškos nebeliko nič nieko. Ir taip ne tik kryžiuočiai ir lietuviai laimėjo, bet laimėjo draugystę. Meška.